Sveiki, su jumis Krap. Šiandien rinksim daug metalo. Kas krap? Nu, Krap. Man reikia biškį užsivėlę. Aš turiu jogurto. Boingde. Tetra pak kartun hop su kare for this world for this pakage can be recycled. Please sort. Ok. Nu va, tai žodžiu, šiandien streaminam, ne, šiandien Fortnite'inam streamą. Ar dabar žaisiu su nauja rezoliucija, tai bus pupu. Jeigu busiu labai pupu, tai susigražinsiu. Kur šokam? Oi, savo streamą netyčia pasileidau, sakau. Kur visada nešokam. Dusty, tai dusty. Dar neturės normalaus streamo pradžios normalios. Tai ja. Žinai, visada aš dar nebūnu pasiruošęs, kažką dar turiu pasidaryti. Vis tiek nekas tas nežiūri iš karto. Jo. O, jau žiūri vienas žmogus. Labą dieną. Ai, ne, čia. Kodo, kad aš. Mano šestas. Ką reikia prašyti ant Fortnite'o neimo YouTuber autočiną, tada pastatys žmonių streamą. Baigtų. O, shit, ir negazdys manis. Ir imk bandage'us, panešiok man. Ir... Ne, reikia tų bandage'ų. Aš tik mes kėdus. Man reikia šildą, gal turmenį. Ne, tu neturi. Tu nubas. Ką? Jo, ką vai? We have an announcement to make. Don't bully people. Because bully is not good for your brain. Yeah, brain will be die. Yes. Now look at this skin, boy. That's my skin. Trash skin. Young man, schmeißen. Fuck, hello. Burnout is my home here. Norėčiau, kad čia žmonių yra. Norėjau sakyti, kad būtų žmonių, tai pisk, kad čia man pradėjo šaudyti. Vienas lab. Rimtai, kas per molis. Jo, jis man irgi nujame. Aš tai nevėsiu, kaip molis ar manęs mėto grompės, aš galvoju, kad tu manęs užmėti. Pasirodo, kad ne tu. Ai, kietai visai. Tektikų mėlynus. Mkutė. Žinai, visą šildą norėčiau. Realiai aš tau dabar labai metkytą matai norėčiau duoti. Daug palakysiu. Žinau, čia kaip ir nėra ką daugiau daryti. Reik. Nu va, Arnelis jau turi du kilus. Kam tu reikti pas mane? Aš jau turiu full mes, žinai, pratęs viską kapoti iš eilės. Pareinu namo, pamatau, mama pradėjo kapot. Aš ją kauju. Riftą man reik pasilikt, matai.
Bet kodėl tau turėjo finišin, nu? Ui, čia šitas. Ai, čia tas. Kodėl tu atrodo na autobusas? Kodėl aš negavau čestų? Nes tu retardat. Va, ten buvo čestas ir neužšaus? Ne, tu jau važiuok į streamą, sakau. Va, pasiūk mašiną, važiuok į streamą. Nu, dėka, kad žiūrėt. Ir man nevimo. Dėka, kad žiūrėjai. Žiūrėk, yra čia chat botas tavo. Oi, kas ten? Na, bus labo. Au! Savo broli. Nu, pagalvoju, kuo man daryt. Aišku, balūnai kaka. Товарц. Не то си форма пипа. Маля спектитна. Лерес. Ko čia neimi dabar? Pažiūrėk, ką tau dabar padarys. Ką tu priznami šiai? Nu tu gisumą aš ten nužudysi jo, ką tu darai. Jisai tavo kažaistų. Nesvarbu. Dabar aš nepastengsiu nemirti. Kaip aš jau nepahitinau? Vieną dabar numirsiu kračiai. Labas, pėjau. Ką? Gal pėjau pasubscribing, žinai. Jeigu tu pasubscribinęs, tai esu labai šaunuolis, matai. O tai jeigu pasubscribinęs, tai jis labai didelę matį. Labas. Labas, 17, jo. Aš pas tavo kanalę esu chatbotas, nu, ne chatbotas, what the fuck. Aš esu moderatorius chato. Tai aš kažkada, kaip turėsi daug subo štai, aš išbaninsiu viską. Tada aš tavo išbaninsiu. Labai nori jau modą. Yeah.
Jau, tai nori modą? Nu, nežinau, gal ir duosi tau modą, žinai. A, nori. Lekim į dažtį. Žaist. Žinom čia, kur praeitą kartą jau. Modė. Kažkas manis prašo modą. Dažnai esi strip... Jeigu... reklaminat. Nu, aš tai bent... Larius nusipirko naują mikrofoną. Vienai po to sakau, ja kauju. Girdi, Larius nusipirko naują mikrofoną. Gaila. Fuck me. Vienu šiuveliu buvau, jam 20 kažkui. Mane nuėmė. Ok, nesvarbu. Aš dabar šiek kartą susimsiu ir visus sustaškį. Visus. Eik vienu šiuvelius žiauriu lau. Tavarsime, žiauriu. Jeigu mirsi, vaisi, pasakys, tai suvesi. Ai, keik. Jie tenais tarp tų tarp. Šia, aš padarysiu 360 nuo... su avap. Tik tai neturi avap, biškai. Pagas turi pumpą. Turi pumpą. Pasipimsiu šitą. Man baitas atrodo, kad čia kokiai 13 žmonių. Iš visų pusių greičių. Nors šie tik tai du. Ir jie nemoka laušti. Nope. Jis low. Ne, taigi jisai bus pasihylinis. Ne. Taigi jisai bus pasihylinis. Kur jūs ten rezgat? O, vėl su tom kramkiu. YNZ taip buvo susimėti. What? Atina. Fuck, už tavis. Sakiau ir ateinu už tavis. Paleidai iš, ne. Ką čia? Palauk, aš einu pasakysiu rezultatą. Nes... aš nepripratęs ir man nesisak. Nors gal ne... tingi labai. Reik vienam čiveliui duot modą. Ačiū, man net neišeinu, net apsistukčiau ir galvo pataikinti, aš nebenoriu. Nori? Teta. Teta. Ar nori teta? Teta. Parašyk į chatą teta, jeigu nori teta. Teta. Man neprasidžia šiandien kažkaip. Lekim į tiltą. Ačiū. Čia daug žmonių. Čia labai daug žmonių. Ką? Jie dabar tikrai nupasakės visu. Aik.
gali aš šit pasakęs atsidėti? Jo. Nusivyliau. Hello darkness, my old friend. Все, я боюсь жить в Fortnite как швентас. Fuck me. Ты мири? Йо. Bent vieną kilo pasimu, realiai galėjau du kilus, bet... Aš toks šiandien kaka. Bet dabar gal tikiuosi nebebūsiu kaka. Facebook. Slim Crusher. The fuck, 11. Еще добро. Опа. Опа. Ну ладно, добро сосваркил. Ганами. Марик, щитос продеть, реально видит. А, щитос. Челленджес. А, еще вас кризис. Я говорю, как бы по овертиме. Йо. Is it battle passes? Aš jau turiu 9 seasoną battle passą. Ai, pane. Ma, tu turi būt knotlintas, ane, ir aš tave revivinsiu. Davai, padėk man vykdyti misiją. Ne, nu tai, savaime aš knotlinsas. Tato, nu. Taigi ten daugiau to misija yra, neapinai knokin. Žinau, turiu atidaryti supply dropą, ką dar turiu, ką dar, dar, dar. Kiek tas įjūdėsiu? Search just ammo box at Motorport RV Park. O dabar normaliai žaisim, jo! Kur motelis, užmiršau? Nežinau, gal čia va, kur pažymėjau. O čia va. Gal čia, gal čia, gal čia, čia, čia. Ne, tenai iš čia. Kur tracokas. Turbūt nežinai, kur yra žuvų parka. Ką? Turbūt nežinai, kur yra žuvų parkas. Dezertė? Ne. Kur tu žinai? Ne. Pirmonis čiūvai. Vainis yra čia. Kūgavau, kūgavau.
čia spardai? Kas spardai? Ne, čia tečiuvai. Tu aš spirs, aš jau. That is not me. That. Jeigu aš gausiu šarganą. Ar bent jau, ar... Aš čia gau pasaratą, labis. Aš turiu šotganą ir turiu... Na, tau, gerai, tau. Kur tie šiūvai? Kur tie šiūvai? Pas man. Ateinu. Gerai, padėk man. Tu gausi prisuk. Duk man šitą. Bandėjai nusilinti, taigi sako man, daug man gyvybių reikėjo. Atsipasau. Aš netėdžiu. Visai gal gyvėsai. All good. Gal turi kokį rifle? Ne, aš net neturiu. Net neturiu shotguną. Ra. Tu net neturi. Aš nieko neturiu. Eik tu nubas. Nenori su keturačiu važiuoti. Jie nori. Bet tato jis labai low. Vėš mus prie lūtlėniko. Dar streamini? Jo. Čia dar čestų matau yra ne, padarysiu. Gavau termalacijus. Jau pradarė. Einam, pušnam. Ką? Aš neturiu šiolgių, neturiu R. Kur tu matai? Čivelis su E. Užtik mans. Kaip ta elektroninį cigaretį. Bet jie dvies ir jie tau stabdoja, bet turi šelganus, turi kokį dar šildą. Ką čia prasirenka gerą lūtą. Aš jis ko šiūdai sveidžiu. Aik tu ne. Atino ir atino. Tai aišku, turi kračią šelganus. Ką man padaryt? Atino ir. Vieną kvaknų. Šumulius. Pabaikit, aš gaučiu gyvybį. Nice. Mėlynos pumpas. Padariau labai blogą dalyką, bet man jis realiai patinka. Duok man šarganą kulkų. Jo. La, X. Drop. Gal kalau aš pas? Eri, you need to come. Ateik. Ne, laikyk šitą, turėk šitą lygą. Neturi kur aš tau įdėtų. Aš turiu 6 minus. O, nu, tai vietoj... Aš irgi 6 minus turiu. Nu, tai vietoj to glaiderio, kam tu to glaiderio? Ne, aš pasiliksiu, nu, jisai prarčiu. Eri, nu, mum, tu pamatysi. Taigi skrandam tiesiog kažkur. Mum labai kaka bus. Skrandam, nu. Davai. Kur skrandam? Skrandam gal. Ai, šiktai. Šiktai. Šiukti šapt. Kur su dabar nuskeiti? Ten fight. Šiukti šapt. Jep. Matau supply dropą, bet jis ant polar peiko, tai nepaimsim. Atik ant kalno, ne, ant kalno atik, teta. Gerai, šiukti šapt. Ne, skandu iki pat nešiukti. Nu, šiukti šapt, tai šiukti šapt. O čia grybuko yra? Ant tupko? Oi, teta, man 100 šildo, nors išdėriau tik tai mini. Man patinka šitas naujas update. Bet labai nepatinka, kad tik... Pim. Mes. Kiek ir skylų turi? Du. Du. Aš ir.
Так, тут у вас. Man reikia tu full shieldą turėt. Tai tikrai. O tai tau nesrečardžinas? Tato. Ką? Tau nesrečardžina? Rečardžinas, taigi visiem rečardžinas. Ko čia dabar tato dėjuoji tato? Ar čia turi nužaidyti čivelį, kad gautum šildą? Aš jau... Man jau skauda gal... Tu pasis gal daugiau. Aš nežinau, man. O čia čestas. Wow. Ne, negavau. Wow, negavau. Aš turiu miniganą. Bet aš jį pasiliksiu ant pačio galo, kai reikės rušinčiuvus. Ir kai būsim labai blogai situacija. Man kažkaip labiau apsimoka streamint negu filmuoti video, nežinau kodėl. Tiesiog kokybė garso visai kitokia negu kamistacijos studijos. Ne, šiaip nelogiška, bet man tai labiausiai, nu, atrodo, kad geriau yra daryti transliaciją, kad, nu, nesakau, kad geriausia, bet nereikia montuoti video. Jo. Bet tai ant video tai tu dar gauni peržiūrį, o ant transliacijos tai nieko negauni. Kaip tu nes, nekau? Tas nieks nežiūri. Tai jeigu žiūri tave. Tai jeigu ištrini transliaciją, tai negauni? Ja, bet tas nieks nežiūri. Žiūri. Prie manus yra fightai. Ataik. Ataigu. Skrandu, aš pasižiūrėsiu. Ai, be manis nuskaus. Manis tai nepalauti, teto. Pareisi. Kad aš glaiderio neturiu. Palauk, čia visai rimti fightai. Nenori tu į zoną varyti. Teta! Aš tau padėsiu su snaiperiu. Jisai šikt. Sulindau į žemę, nu kurat čia nesąmonė šitas gėjimas. Teto, kodėl tu manęs neklausai? Oh my fucking god. Kodėl aš tai fucking failinu? Daug padėt. What? Rimtai aš įvėjau trapus. Ką čia aš galiu trapus mėjau nuo to trapu, what the fuck? Kas pranesam mane. Oh shit. Kodėl aš jo fucking nemačiau? La, reik pažiūrėt. Nu, nesvarbu. Teto, kodėl tu ten įėjai iš sato? Einam į zonas, o net tai Anis nuskrydo savo spakainas. Gal aš kultas. Dabar nebeivano, viskas, čia viskas kažkai. Taip įmano. Sėdi dieną naktį prie to Fortnite'o. Nesamons dar, jis sprendi. Čia reikia rankų. Pas mane miega katinas ant kelių. Gerai. Einu visados. Ne. Jo. Man reik challenge'ų. Einu visados.
ten per toli. Tata. Kodėl dėl... Prie mūsų leidžias defaultas. Šauka būtų šaukas. Nemirk! Nu jebiu, vienas supitliak su greičiu ir atik. Jį revaivina jį. Aš nupitleksinu vieną, bet jį revaivinu. Nespėjeriu. Shotgun'į. Šaukį, ką padėjai. Fucking nemery. What the fuck is it? Suskėliau galvą. Aš nesakėjau, kad mane kurasiai pradės pikeksint su to savo default power. Aš net paslūtint nespėjau. Hello there. Paimsiu. Napši. Taigi aš išėjau iš ten, kur tu čia šaudai. Teta. Pažiūrėk, kas vendinga, gal koks RPG, žinai. Parimtai. Atspėjau. Ne, taigi aš nepirksiu. Aš gaudinu čia full damage, tu tai atėjo mane bulinti, tada aš jiems padarėjau vuga vuga, turėjom 7 damage. Aš esu nusivylęs. Kodėl aš atspėjau, kad vendidė yra... Tai va. Mat kaip aš moku atspėt. Aš tu RPG nieko nenužudysiu, nebent savę. Nu, kur tu ten slėpėsi po to kalnu? Noriu pasakyti, aš pataikiau hitą į kalną. Ui, teta. Nebe, nori laukti ilgai. Mane pataikė hitą. That's how you deal with hackers, skurr. O, čia man atsidavo full shield. Ir nužiau jį.
Koks čia šaunuolis. Aš nesuprantu, kartais duoda 2-5, kartais... Man ką, dabar davė full... Aš... Kartais pelną duoda... Aš pasimetęs. Man šiaip visai reikėtų šito SMG. Patagama tai. Šausiu pro langą ir pidžiai ir padarysiu damage'o. Never mind. Ai, tiesiog toks molis. Ai! Tai molis kabruolis. Baig, sakau. Wow. Matai, kaip aš žinau, kada reikia papykint. Atgal. Gerai, aš iš abėgsiu kračią. Ate. Oi, kas ten mėlynos kalašas? Oi, kto sau? Lariui žiauriai nepatinka kalašai. Man patinka. Man irgi. Čia mano favorite ar Nedlerių už skarą. Jis tai daro per daug demutą. Tiesiog per daug. Aš aišku, tu švėlis galėjau rušinį, bet jeigu aš noriu laimėti, tada man jų nereikia rušinį. Bet kadangi aš nenoriu laimėti, aš šios rušinu. Aš to taip pasakiau, what the fuck. Ir tu hitinė. Paisai iš tokio šlėktuvo, karočiai, bet lėktuvas vėl pradėjo skrist. Kažkaip ir magija. Tai jisai taip vėl tą patį savo lėktuvą pataikė ir kažkaip buvo. Na, pagavau. Nežinau, bet būtų žiūrį kietai. Anius. O dėl to man patinka kalašas. Būtent, Larius žiūri nepatinka, nes Larius nepataiko. Kuria dingo? Oi, netyčia. Na. What the fuck? Golden skarą. Karatė, aš taip visada strojinu. Eri? Ką? Tu išėti golden skarą į ką? Nu tai kalašas tai mėlynas. Nu žinau. Dabar tikiuosi, kad mane kažkai žiūri per streamą. Dabar bus išvegždė. Tavis nieks nežiūri. Visi žiūri dabar mano streamą realiai. Ką? Visi žiūri mano streamą. Nu, tai tu žiūri mane. Nu, kaip čia dabar pa... Ai, tai tu... Aš tave sponsorinu, supranti. Ai, dabar gali... Gali dėt trepus ant nieko. What do you mean? Tada... Ir launchpadą gali dėt. Dabar prasme... Gali dėt nieko, bet tada automatiškai pada flora, čia. Geras. Aš tai kažką sutrepinu. Kas ten? Va čia jeigu krisiu, netyčia galiu tai padėt launchpadą, žinai. Galiu jo pataikyt. Galiu pamandyt. Galiu atvanysiu. Ant ziplainu, Eri. Tu būsi kietas. Tu nekietas. Aš nešaudysiu, nes man pusdėta bus. Nes ant ziplainu labai lengva pataikyt. Su lėktuvu. Tu kurie galima šaudysiu. Eri? Kai
jisai negavo damage'o. Gavo damage'o. Vėl aš toks... Kiek gavo? 3-7 nuo full damage'o. Aš noriu kalašą. Davai su lėktuvu užrašy. Lėktuvas. Kas čia buvo, what the fuck? Lėktuvas. Reloadinklis. Aš skrisus gal šiai iškirti šiaptus pasiimt big shieldą. A ne, jau nespėsiu. Jei manis laserą, aš jau tuočiu ne... Draugaujam. Ai, man pabūt lėktuvų armijai. Aaaa, atsišaudo! Kaip jau tai skrendi, what the fuck? Ei, nu čia paslūtinsiu. Harry, there is a chest. O, big shieldas. Šeiminės durnė. Kągi čia turim? Man pasigirdo, kad sakau big shieldas ant miniukų. Jo. O, big minis. Aš jau nežinau, kur čia čestai. Šildi. Tai žiūri, kai aš čia žmonių? Jo. Kiek? Net 2. Na, blogai. Ir kągi mes šiandien turim? Aš neims. Tu turi pumpą, tu gali apsėt be to. Ohohoho! Ohohoho! Teta! Jau tam lėktuvai, pizda! Kitam irgi. Tuoj bus. Jeigu aš tačiau rasis, tai greit mirs. Užtavis, užtavis, užtavis. Kur? Čia buvo, kažkur. Arba man pasidirdė. Kur jis yra? Man baisu, kad jis kokius trapus padės. Tu čia? Jep. Ooooooo, shit. Destroyed. Aš jau turiu 7 kills. Nice. Man patinka. Net nepasimėjau. Aš tai turiu katiną ant savo. Jau. Matai, ant savo kojų. Davai iškerink mane. Nu būk draugus, nu. Man neišėjus, nes man kažkai nuvdys, ką čia stokeris skandas. Šitą visai norėčiau pasimti, bet dabar neimsiu. Mirisi kračia nuo sokerio skino. Kada garantu. Gerai, dabar jau pasimsiu tą bebe. Mane fidimas atrodo. Nori? Ne, nenori. O jeigu dar vieną duosiu? Nori. Pa, kažkur nečia einu. Pa. Nu jeigu dar vieną duosiu, tai bus visai neblo... Pagluku, ten už medžių dar vienas. Au! O ne kartai buvo, kad čia likau vienas prieš vieną, tai lūtnus ir jau trepus. Čia buvo čiuvas? What? Čia 2 buvo, ne vienas. Pareina! Spėjai, teta. Kam jie pariftino, jeigu jie ten pat leidžiasi, aš nesuprantu. Au! Kas čia šaudo? Ai, va, stogo. Ui. Jis manus 4 damage'ą padarė su shotgun'u. Nusivyliau. Jis ant stogo, tu žiūrėk, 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 Anius. 3. Aš tikrai čia nenoriu fightin' su dviejus. Nes neapsimoka, nes aš mirsiu. Kad čia vienas prieš vieną, tai išmoku žaisti, bet 2 prieš vieną, tai nelabai. Nes dažniausiai mirštų pro nugerą. Ką jis čia daro? Jie nebenori teamint. Aš matau. Arba jie visi nori suteamint, visi prieš mane. Ir man reikia šito dropo.
Arba mane nereikia. Šaudyk į dropą. Ne, nešaudysiu. Tikiuosi, kad mes nenaudys soccer skinas. Galim ir ne bet kuris skiras soccer skiną. Arba nuo savęs gali. Taip ir maniau, kad gausiu slurpą, what the fuck. Norėjau sakyti, dar gausiu slurpą, bet kažkada nepasakiau. Tu turi full mats. Ebe. Pa, zono, tai ten ko aš jau būnu. Žiek nugaro, dar ne. Nenuoliu. Karačiai būtų man smagu likti vienas prieš vieną, tada dar galėčiau gal kažkaip iškerint, išklačint. O dabar, kai pasitarp dviejų teimų, tai aš einu pašlyt krimus, karačia. Čia pastatyt. Jeigu taip žaisiu, gal laimėsiu. What the fuck, nelag... Oh fuck, man 100 pingo. Ne! Parašiau pingas. Be... normal. Kam tu viską breikini? Pingas! Man verčia greut. Verčia. Eri. Ai, tu tiesiog čia naikai. Nebuvo jo te pingo. Čia tai vieta, kračia. Visiem per kojas. Skrrrr. Eri. Oi, kaip. Piem rip. Nepasisitli žmogui. Man pastoju liek. Daug gerai sako, ateik pasimt. O, man netoli zona. Tai jau bėk iš karto. Akoli buvo įsitą pasistatysi. Au! Au! Au. Drykstelk čia bazę ant šito namo. Bet po to šitą reik nugriauti, žinok. Man nelabai čia išeina. Na, patinka man tas tavo namas. Noriu pasakyti, liko dvi teimas ir aš vienas. Jeigu jos susivaisins bus gerai, bet aš nenoriu, kad mane nusipūtų vieną timą. Nes aš nusivirsiu. Oi, tata. Būtų blogiausia dabar įeiti trepus. Oi, iri. Aš noriu, kad jie įsivaisintų. Tas dvi timas. Nu, ruošinkit viens kitą, darykit ką nors. Ar jis labai nori daryt, kad liktų tik vienas žmogus? Ar tai būtų tifiu? Tik nesak ir skinas. Nešaudyk ir nešaudyk. Nesakyk ten sak ir skinas. Nesakyk. Baik. Man atrodo, kad jie timina. Tai botiškai žaidžia tos abi komandos, kračia. Ne, neatsidariau durų. Bėk, tata, tu jau bėk. O, saugiau, saugiau. Dar konteinerį pasikirsiu.
Trečią laimės, net nieko nenužudės ant galo. Realiai, trečia... tu healų tai neturi. Tai turi tau... dubigus. Bet tu healų neturi. Tai, tai ne, dubigus turi. Kaip tu stormą išsurvivinsi, jeigu bus... Ne, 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 trečia, visas teamas miras. Kas čia prašūdas? Ir šaunas šmonas. Garbin tą eriją, nu. Jau neišės man turbūt. Kūčio ateina. Oi. Jeigu turi trečių gliderių. Ką čia, jeigu turėsiu įgraunat, gal laimėsiu. Su, seni. Kad didelis kalnas bus. O, va. Vienas. 16 kilų. Seniai, mes paėmėm 16 kilų. Kodėl 16? Nes tu paėmė 4, man atrodo. Ne. Tai kada rodo 16? Stupid. Tai rodo 16 dešiniai kampe. Man nerodo. Man rodo 8. Kodėl man rodo 16? Tau pasibūdino. Ne, čia rado bendrus skillus, nu. Nu, turėtų taip rodyti. Bet tai, jeigu aš paėmėjau 8, tada rodo 16, tai tu irgi 8 paėmėjai. Ne. Bet tai tapu nebuvo. Kažin nesąmonė. Taigi matot, jo. Mes paėmėm 16 kilų. Ja. Nes mes profai. Kačiausi playeriai. Vėl, jeigu aš būčiau rūšinęs tam štimus ant tiltą taverį, aš būčiau prasileidęs. Dabar aš sulošiu normaliai, laimėjau karečiu. Taip, Peri, mes turim žaist atsargiai. Go tu būti. Ne, neturim. Taip. Tiesiog reikia ne visko rūšinti. Reikia, žinai, suskrit, ką rūšinti, ką ne. Taip, Peri. Šit nerūšinti. Aš nesakau, ai, aš nesakau, aš einu gal geriau valgyti arbūzų. Žiemą. Žiemą. Ne. Ne. Jau galėsi, žinai, įsisėjant streamą, sako, kad paėmėm vyną, žinai. Ne. Aš jau, kurasi, tai peraškiau, kaip rytų nuo to kalno, aš galvau, kad ten bus tas didelis kalnas, žinai, jau galvau, mirsi nuo fall damage'o. Pastrūna, kad ten nedidelis kalnas, negau damage'o. Einam į Fatalfield'us, Arnai. Nėra į tėtą. Čia labai daug žmonių. Eik tu dėl savo. Gavu varai. Neri man, tu man turi dabar padėti, nesu ką tik mane ištėrė. Man tu irgi turi padėti. Gavau heavy sniperį. Tai gal tu man padėk, nes tu turi šautuvą. Aš turiu žalią MQT. Ir... Padėk man tada. Epic heavy rifle. Pas man ir žmogas, aš neturiu su ko jį padaryt. Ką čia jam kokių 10 gybų? Aš kreičiu, čia jisai draugiškas, bet aš kreičiu turiu nužnyti, nes man reikia šil. Bet nenužnykiu. Jeigu rasi. Nu, ja. Sagau šildą. Ir iš prie tavis. Už mane buvo čiūnas. Ot. Čia visi kažkokius gerus šautus turi. Man baisu. Aš jau apsėsiu kažkokiu šūdu čia. Tata! Tata, atinu. You need to help. I don't have shotgun, tata.
O, nuėmiau, nuėmiau su sniperiu. O, maga. Čia dar vienas. Tata. Tata, atinu. Pahitinu. Nuėmiau šildo. Čia dar du, tata. O, ant žemės radau šotganą. Spamink tu jį, ko tu paleidai? Kur jis yra? Bėk ir bėk, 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 bėk. Bėk. Kur? Never mind. Atik šiat. Kur man bėk? M-carry. Aš žvėris. Deta. Aš turiu mėlyną mkutę, bičiai. Aš man taip čia nėra, aš taip čiuvelį gražiai nusnaipinau, tu ne neįsivaizduoji. Oh my god, to kill, on top padėjau, to... so good in these. Kai čia netyčia sugrėjau ammo boxą ir man nuskaitė, tai questas yra čia ammo boxą. What the fuck? Dar tai būna. Aš vairuosiu. Kaip gerai, kai tėta Arnelis turi, matai, sniperį, tik riksė čia atadėjo. Taigi sakau, aš vairuosiu. Dėk man vairuot, aš moku skrinyt. Žiūrėjau tutorialą. Ir čia negu tai, kad galėtum glaidint. Va, tai kokį į namelį tiesiog atvažiu. Va, čia čiūvas, kur man pasidirdu. Skrisim, žinau, kad galim. Kodėl tu nenaudoji būstą? Tu keistas. Aš norėjau jį pas... Bendai žiūrėdau už tad. Kodėl tu išlipai ore, what the fuck? Nes aš pamačiau šiolganą. Ai, gerai žiūrėdus. Gerai žiūrėdus, fainai. Paramu visą bičį. Nu, žinai, bent nors šio aboliukų yra. Tai aš laimėjau. Nu, aboliukai, aboliukai. Kur pasaulyje? Aboliukai. Paštoj. Dėl aš fucking išlipu. Ai, pala, jau 70 ir ką tik įdėjau. Man patinka. Mano telefonas. Eisiu pažiūrėt save. Per kur tu jau žiūrės? Per tvysto. Tu. Bet man tavo channelio nėra jau. Eri, čiū. Tolis? Kur? Pas mani. A lėktuvo? Mane nusnaipino iš... Nu lėktuvo, tu nemo... Ko tu pikini? What the fuck? Nusvėliau tavim vardai. Teta, padėk. Aš tavim nusvėliau. Žinau, teta. Matėkim prie tai mačio, aš tai iškėrinau. Matėkim prie pikinu. Tu turi jausti, kada į to parinu kol kar paspausti savo citrilą. O negal snaipą. Teta, padėk, teta. Pag mane paimu, muš čia. Vienas labai lau. Fuck, jie būtų tokie lau. Pataikiu vienam 190, o kitam 130. Na ką račia? Aš manu snaipinu iš fucking lėktuvą. Blam, bet taip, man tiek nedaug trūko, kad abu nufreičiau, tiek nedaug, apu palikau lau, nesvarbu.
Tai kad tu nemokai pykint. Nu nemoku, nu, o čia mano reikalas, ką? Tavo. Gavau 100 V-Bucksų, bitch. Už ką tu dar gavai V-Bucksų? Challenge įvykdžiau. Ir pasitėrinu. Caca katinukas, caca. Pa, kiek tu turi vakar subscriber? Ar už vakar? 20. Aš galvoju, kad tu turi 15, dabar pakilai porą, pasirodo, kad tu kaip tik pamažiai. Ne, tai aš turėjau 15. Kada? Prieš kodės 3 dienas. Ta kaip pra... ne streaminu. Pakilau. Galvoju, oi čia Ernelis, what the fuck. Va, oi čia Ernelis mums nepakyla, ne? Anis pakyla. Čia kada? Aš manėm patinka, kaip reikia kitų visų destroinį, bet... Nekas nemoka destroinį. Nes man... Ką čia, reikia gerai mokėti žaisti. Palik man šitą čestą. Pastoj nusėdam, nesveiki masterį. Atsargiai. Masteri, jūsų į futbol plojus. Palauk, plėk. Palauk, pasislėk, aš ateinu per... Negalimu legendary. Skurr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 
Nu kas per molis, nu kam tai daryt? Kam skrivas mano draugą? Ai, bet šiaip tai logiška, nes jis nuskrido dėl to, kad tu nuskriudė jo draugą. Jisai padarė tau revangę. Jeigu tu nebūtum nuskriaudęs jo draugą, jis nebūtų nuskriaudęs tavęs. Ne. Ar visi tai vis tiek ar tiek būtų nuskriaudęs? Liūdna man, kad tu tai padarė, realiai. Tu galėjai, žinai, kaip jis pas atėjo, galėjai pastatyti, aš tada būčiau nufudęs jį. Nereikėjo tau su fightint. Galėjai iškirti, ateini, bitch, visks. O jeigu aš metus vapšiai neturėjau? Taip turėjai. Ne, neturėjau. Atsuks su streamu. Ne. Reik pažiūrėt, turėjau ar neturėjau. Tai kad neturėjau, bitch. Kiek turėjai? 8 vudu. Damba. Kirstas mat. Mačiau žmogų liktus, ar ne? Ne. Gerai, nebenoriu. Pavyzdės, kaip į mane pataikė. Aigi, aš miniganą turėjau dar ne, būčiau su miniganu susprėjinius. Bet gerai, čia jūs mane pataikė, sorry. Ką čia per šitą skiną? Nebenoriu. Tu dar čia? Jau. Aha, žinai, kai žiūri streamą? Nu. Aš ir tu. Tu žiūri streamą? Jo. Kaip taip? Na, paprastai. Tai tu ateini? Ai, tu jau numirai. Mane pataikė su diglu. Labai kietai, realiai. Kaip pas kung fu panda. Gal varom kažkų kitų? Ne. Pavyzdžiui. Ne.
Einam žais šitą. Ką? Taigi mes laimėjom vieną kartą, tau neliūna. Ką laimėjom? Ką žinu, CSGO kompetitivą? Aaaa. Ne. Kodėl? Wow. Manęs nieks nežiūri. Aš žiūriu tik tai vienas skort. Nu kažkada bus. Bus dar kažkada. Teta, žinai, ko man reikia? Teta. Aš esu pasi battle launchinęs busą. Ne, man reikia visur šėrint savo streamą, kad mane žmonės žiūrėtų. Gal pašėrink į... Shift iš shaft? Šėrinam streamą, žmonės, šėrinam streamą. Niekas nežiūri, krašia. Šėrinam streamą. Aš žiūriu. Ne, ir dar kažkas. Tu nepamiršk, kad visą laiką aš esu vienas. Nes aš tiesiog jungęs telefoną ir padėjęs prie savo kompo. Aš ir... Hello guys, my name is Ali and today I just found out new bug in Fortnite. Jeigu aš nepaimsiu... Padėk man ir... Pauk, nemirk! Ir... Nefaitink! Faster! Ir ateik! Ateinu! Nefaitink, nu! Tu saugus dabar gali išgerti mini. Jo. Ačiū. Čia visi kračiai turi legendary pumpus kažkokį. Kur tu esi, what the fuck? Pat ten buvai? Ką tu čia darai? Ja, čia mano taktika, gerai. Jemk. Sunaudosiu mes kito. Gera, ne taktika. Dar nebūtum pastebėję, sako manęs. Radau purple pompą. Man. Baigas kulkas, seta, padėk. Nebeturiu kulkų. Vieną knokinau. O gal geibu už tai, kad pabaigiau? Senia, aš turiu purple pompą. O tu iš manęs prusilnai lūto, ne? Ai, ne, čia irgi dar vienas purple pompas. Blet. Opa, skarą gal. Let's drink the chuck chuck! Aš turiu skarą. Bet bus man legendierių iš to čiuvo, kurį tu nužudėjai. Nes, bet aš nenužudėjau tą čiuvą, ne tu. What the fuck, ką tu padarėjai man? Aš palyvinksiu. Gerai, gerai. Lyvink jau, lyvink. Daug man šalgą nukulką tada. Nes neturiu nei vienos. Man vidurį fightą, ką čia pasibėgė, šalgą nukulkas. Aš pats neturiu. Taip turi. O, tu 90. Daug man kulką. Nu neturiu, nu. Kaip tau iš... Pasiūrėtum. Kaip tau aš iš shotgun iš reloadinsiu? Čia tau ne rusas. Čia svordas ar kas? Kodėl ten tas markeris į east? Čia svordas ar kas? What the fuck? Taigi mes ne svordą tokį maudą žaidžiam ar... Svordą? Kodėl tu patrys svordą? Ką žinau. What the fuck, tu retarded? O kas? Iš niekur negra kuriačiai padrys quadus, nice. Nu, bet... Teta, nu, teta.
Gerai, žaidžiam, kai tiesias klasas, jeigu tau dviesa neužtenka. Normaliai. O nesmagu? Labai. Po šito galėsim varyt duo. Čiūvai! Gerai, jokia turėsiu. Čiūvas. Kažkaip neturi nieno resursų, nesprantu kaip. Stebuklai. Čiūvas, čiūvas. Sorry, da vienu šiuvus yra. Nušoko, nušoko. Pataikiau. Nuėmiu. Aš čia nuėmiu savo čiuvą. Kuris trenės lika lūtą. Mano čiuvelis. Jeigu šitą laimėsim, galėsim jai daugiau šito dalyko. Bet mes jau nelumėsim. Nes kraštės kurdas jau pavarėtų. Čia tik tai pink stuff yra. Purple legendary, what the fuck. Jeigu nori, va, purple legendary pumpas ant manęs. 1.05. Turi balionų? Ne. Tai mes pirsim. Einam, einam. Ten čiuvelius su sordu turi. Spamink sieną. Tai gerai, neik. Tai yra, eik. Jeigu būtų vėsio šaudysim tą svartą, tai naip. Never mind, what the fuck? Man taip suleisdirina. Per sekundę viską paradau. Visas gyvybės. Pahinau čiuvelį su svartu. Čia tokia nesąmonė, kur aš penkiesi prieš vieną. Ateik mane, revaim greičiau. Aš knok, tu knokinai dar aš vienas blow palikau, jei dabar hidinsis. Ką čia, jeigu turi šansą, bėgam už šiko greičiau. Turi kokį metkitą? Gerai, bėgam, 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 bėgam! Dedu visur trapus, kur tai galiu. Palikit mus ramybėj. Dons, don, aš ką čia nusnaipinu tą svardą. Opa. Aš į trapudai nepapadėjau. Dar kažką buvo. Ir bot yra tik, kad labai gerai šiaudo. Ką čia bėgam šiaip tik? Ne, palaukiu. Čia per daug žmonių, mes čia prasileisim, nu. Bėgam čia. Bėg, kuo toliau. Aš matau svardą ant žemės, seni. Aš iliu. Ten žmogus bušė. Šaudyk. Su. O jeigu aš pasimsiu svardą... Pabaikį man, reikia šildą. Aš prarasiu. Dok man svardą. Dok man svardą, pabaikta čiuvelė. Aš turi gerą lūtą, galėsiu susirinkti man lūtą. Ding! O. Gerai, aš bėgu šiai. Nes man dabar daug šaudo. Ere? O mani? Ateik šiai. Padėk man, karačia. Aš negaliu dabar statyt. Seniau tai galėdavau. Tu šaudėjai žmonės, kurie mane šaudo, okei? Nes į mane dabar šaudo nutildę tau ir daug žmonių. Aš turiu susidėti itemą. Tai aš negaliu statyt. Tu gali fucking šokinėt. Jo, galiu. O, mini. Nu, kur tu bėdi vienus? Nu, tu mirsi, ar yra tas... Nubas. Aš tavęs neapstatysiu. Hei, hello, there, boy! Nuimau. Ir aš tavęs neapstatysiu. Gerai, bet aš nužėjau čiuvelį.
Bet nesimokai turi dviejų svardų, nes tada, jeigu mes abu būsim svardai, tai negalėsim vienas kitam padėti. Ai, net ant zonas, fuck. What the fuck, ai, aš neturiu amo, ar čia kaip suprasti? Bėgam, sona. O, aš neturiu amo? Jok, okei. Šaudo? Ai, mane šaudo. Tu man pasirodė ir tu man jį pataikė? Ne. Kodėl jie mane šaudo? Ai, pala. Pas mordasgi. O, fuck, jie mane pataikė snaipą. Kur tu? Negaliu sudėt. Mane pahitino viešiai čiolis. Bėgi čia. Negaliu tau kaip padės. O, jie mane dar vieną snaipą pataikė. Tu ščiuvas nesitveikas realiai. Jis nepravisino, dar nei vieną snaipą į mane. Fuck. Aš toks slow. Teta? Aš tos negaliu įsivinti, bet mane šaudo dar tristimus. Nebent tas paliks, tad dar galiu atsit. Aš tokį neprotingą judesį padariau. Ką? Pinkinai? Be. What the fuck aš... Nu taip, vakračiu, su tos vardu nemanoma žaisti. Nieko nėra pareisti. Gerai, einam duos, nesąmonė čia. Gerai. Kokia prasmė, jeigu negali statyt? Statyt yra prasmė. Padaryk duos, jei kažkokį šūdą padarėj. Ai, jau tiksliai. Gal, sakau, CSGO streaminsim? Taigi, ar ko skirtumas? Aš čia noriu visai CSGO dar nekas žiūrės. Alio, sulošim šitą, ne, ir varom jau nebestreamint, nes man jau, pavyzdžiui, biši nusibodo Fortniteris. Gerai. Gerai. Aisim nuo kompo jau po šitą. Tu? Ja. Aisiu po šiktsu, tu aš turi čips ant stalo. Aš turiu katiną ant kojų. Bet nevalgyk tik tai. O kodėl? Katina, keltis jau. Nemegok. Murtė tik tais. Eik į savo būdą. Kaip tau būtų gerai? Eik į savo. Ir tave rektino. Oi, tata, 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 tata. Tai gal kratis švelį 90 demų. Ir manis čiuvas ir jis manis fucking nepamatė. Ne manis. Tokį fucking sneaky mission darau. Pirmą praėjo, karočiu, čivėlių sutekti.
Re. Can you help me? I need help! I don't have any weapons. Fuck! Re, I think you couldn't feel the eye. Tata, ką man daryt? Ką, nu, sudėk čia visą gimą. Ką tu darai? Šautuvą. Tarp kukurūzų. Žinai, kad šautuvai man kukurūzų neauga. Bet radau amuniciją. Nu, amunicija gal ir auga ant kukurūzų, bet ne šautuvai. Never mind. Atsimu vodžius. Ten kažkas po dešinę mėlną yra. Galiu paaiškinti, ką aš fucking gavau. La bold belly, gavai to. Bet jisai yra legendary, bitch. Negaliau da fucking geresnio luto gaut, only pistols karočiau ryš. Ok. Ai, kas suskarti iš taškį. Ten rampa. Žinau. Tai ko ten zoominė? Nežinau. Antrojau siroviai. Bėk, Sani, bėk! Bėgu, sako. Tu laimėsi. Kur, ką tu darai? Gerai, aš einu jau. Gerai, aš ir varau. Dėkui, kad žiūrėjau streamą, su jumis buvo aš, Mr. Tetris ir Space'as. Gerai, davai.